Hello my fans, it was first time I was drifting with right hand drive, and you know what? It was way easier than I thought. Now, it's time to shine. Šiandien grįžtam prie drifto. Esame Drift Challenge Australia renginyje, kurį organizuoja Luke Fink. Manau, visiems gerai žinomas Australijos vairuotojas, drifteris. Ir konceptas šio renginio yra toks, kad vairuotojai su silpnais automobiliais gali susirinkti su tais vairuotojais, kurie turi galingus automobilius. Tai pagrinde yra apribojamos padangos, negali važiuoti su slikiais, su semislikiais, važiuoji su paprastom gatviniam padangom. Ir taip automobilių greičiai išsilygina, nes jeigu tu turi daug galios, bet neturi daug sukimimų, tai nesi toks greitas. Todėl silpnesni automobiliai gali tave pasivyti. Už manęs trasa tikrai įspūdinga. Tai buvo kartodromas ir dabar jis naudojamas driftui. Labai smagu, kai trasa turi daug lygių, kyli aukštyn, žemyn, daug visokių įvairių kalniukų. Matome už manęs tiesiai patį turbūt įdomiausią ir sudėtingiausią posūkį, į kurį gali ir turbūt reikia važiuoti galu. Tai ne vienas vairuotojas tai gali čia padaryti. Ir nenoriu girtis, gal teks ir man išbandyti šią trasą ir pažiūrėti, kaip sekasi pačiam važiuoti tokiuose posūkiuose. Turbūt pats geriausias automobilis čia, man atrodo, čia Laurel, jeigu neklystu, medinės durys, tuščias salonas, rankinis, kiek žinau, nesveikas išsisukimas, dar nesenai padarė savininkas ir savininkas yra Stewie Bryant. Kad ir kaip šitą mašiną šudinai atrodo, tuoj pamatysit, ką jis gali šitą mašiną padaryti. Nemanau, kad kas atpažintų, koks šis automobilis. Šalia turim tokią retą Celiką. Manau, Lietuvoje tokios iš vis nei vienos nėra. Mažiau nei 100 arklių. Bet irgi išvažiuoja. Tai tiesiog toks variklis. Bet kaip matė, lygiai ta pati trasa, kur automobiliai važiuoja su 500 ir daugiau arklių galių, galima ir su tiek. Kai pas mus krešės atrodys taip, tai manau ir driftas bus kitokio lygio. Stokis ten suvažiuoja žmonės. Išbandyti automobilį. Geras žmogus pasiūlė pravažiuoti su savo PS13, tai paėmiau ir pravažiavau. Galiu pasakyti, kad dar praktikos tikrai reikia. Pirmą kartą važiuoju su vairu dešinėje pusėje. Trasa tikrai siaura, tas sudėtingas posūkis vis dėlto ir važiuojant yra sudėtingas. Tai jo įveikti dar nepavyko.
Ir nežinau, šoksiu į kitą automobilį ir bandysiu toliau. Tikrai nenusiminiau, kad išbandžiau ir galiu parodyti, kas nutiko. Truputį sufeilinau ir gavau iš šono. Bet nieko, tam automobilį skirti. Padaužyti. Tai jo, Luke Fink žadėjo duoti šitą automobilį pasivažinėti, bet tokia problema įvyko, kad kala motoras. Nebėra variklio, nebėra automobilio. Gerai, gal ir atsidaro. Šitą suskarpysim. Žodžiu, ne problema, šito automobilio nebėra, bet radau žmogų, kuris paskolins lygiai tokį patį automobilį. Tik juodą ir su LS3 motoru. Taigi, dar vienas Nissan Safiro. Nežinau, apie jį reikia daug pasakot. Variklis atrodo savo vietoj. Galim patikrinti. Manau, reikia šokti trasą, kol trasa dar atidaryta. Ir parodyti, kaip šerti Australijai. Pirmas lietuvis, jei neklystu, važiavęs Australijai. Pasibaigė dar viena diena Australijai. Ačiū Luke Fink už tokį nuostabų renginį. Pamatėme, kaip važiavo australai. Išbandžiau savo sugebėjimus Australijai ir aš. Dabar jau esu patenkintas, kaip sekėsi. Pagaliau pavyko įveikti visą trasą. Ačiū automobilio savininkui, kuris leido panaudoti jo automobilį. Ir tęsime savo kelionę toliau. Turime baseiną, tuo atneš alaus ir laikas atsipūsti. Už pagalbą filmuojant šios epizodus esame dėkingi Mantui Mameniškiui. You know what? I just realized that I need a car here ASAP. Not only because public transport sucks, but I just can't live without drifting. So next week, we are buying a car. Don't forget to check out my online store and keep in mind that all money will be used for next journey.
So everything depends on you, my fans. Link is in description below, or you can simply email me or message me on Facebook.